Lietuvos krašto apsaugos ministras Arvydas Anušauskas gruodžio 29 dieną savo vizito Paryžiuje metu patvirtino dvišalį susitarimą su savo prancūzų kolega gynybos ministru Sebastienu Lecornu dėl prisijungimo prie Caesar Mark II vystymo programos. Kaip teigia pats ministras, cituojame, analizuodami karo eigą Ukrainoje matome poreikį sustiprinti Lietuvos kariuomenės tiesioginės ugnies paramą. Lietuva tęsia nuolatinę karinę paramą Ukrainai karinę techniką, todėl mums kyla poreikis atstatyti ir savo pajėgumus. Būtent todėl nuspręsta įsigyti Caesar Mark II naujosios kartos artilerijos sistemas, kurios bus universalios ir pritaikytos įvairioms artilerijos užduotims. Sprendimas priimtas atsižvelgus į karinių specialistų vertinimus. Karas Ukrainoje parodė, kokią didelę reikšmę mūšio lauke turi artilerija. Šis pajėgumas Lietuvos kariuomenėje yra gyvybiškai svarbus, citatos pabaiga. Caesar haubicos itin pasiteisino Ukrainoje. Šiuo metu yra vystoma nauja jų versija Mark II, kitaip dar vadinamas Caesar NG arba New Generation.